Labas rytas Lietuva. Va, Rokiškyje ralis prezidentės taurėj laimėti vyksta jau ketvirtą kartą. Pirmam ralį užsieniečiai beveik kiekvieni sustodavo, išlipdavo ir fotografuodavos ir džiaugdavos mūsų aikštė. Kad yra tokia faina aikštė Rokiškyje. Tai va, tuo mes galim irgi dar didžiuotis. Tai va, reginys geras. Ir žiūrovas. Kad ir ankstus rytas jau treti metai anksti taip. Anksčiau pirmas buvo 10 valandą, tai čia minės buvo žmonių. Per abi pusės, o dabar ir ankstyvas rytas. Tai susirenka žymiai mažiau pas mūsų žiūrovų. Nu va, gaila, kad nei vienas iš Rokiškio nevažiuoja ketvirti metai. Va, agituoju, bet kol kas nevažiuoja. Vaikštai tai ideali, visą trasą matyti. Reiškia, tai labai žiūrovai, tai labai puikus reikalas. Visa trasa ant akių, nes atvira aikštė, praktiškai nėra medžių, tai labai trasa, manau, kad gera. Ir jeigu organizatoriai pas mus nori važiuoti, reiškia, žino, kad ir dalyviam patinka, tai reiškia, mūsų trasa gera. Tu, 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 viskas, jokių avarijų nebuvo, o šiandien gražiausia vienas finišavo, matėt, nugarą, tai dar taip nėra buvę. Per ketvirtą kartą, kad stabdydamas apsisukė ir finišavo, kaip sakant, ne priekiu, bet nu, užpakaliu pasakė.